Sveiki visi susirinkę į Euroblogo diskusiją, kaip Lietuvai patekti į interneto greitkelį. Kas tie žmonės, kurie šiandien yra ant scenos? Tai Jurgita Žemaitytė, Europos komisijos informacinės visuomenės ir žiniasklaidos direktoratas. Kastytis Gečas, Lietuvos inovacijų centras. Labą dieną. Ilja Laurs, Gedžari kūrėjas ir vadovas. Ir Domas Mituzas, Wikipedia ir Facebook žmogus. Sveiki. Tu puikiai žinai, kas dabar yra tinkle, ar ne? Daugiau mažiau žinai žmonės tas. Ar žinai, ko nėra tinkle? Ir kas tie žmonės? Kodėl jų nėra? Ir kaip jiem patekti ten? Dabar, tarkim, socialinėse tinkluose galbūt daugiau negu pusė žmonių yra jaunesnių negu 30 metų. Tačiau praeis 10 metų ir bus tikrai daugiau negu pusė jaunesnių negu 40 metų. Nemanau, kad amžius tai yra problema. Problema yra kas kita. Problema yra požiūris į savo amžių. Domai, tu paminėjai tik tai vieną tokį aspektą, tai yra, kad seni žmonės arba vyresni žmonės nesinaudoja internetu, bet tai ne viskas. Europos komisija mėgsta skaičius, yra paskaičiavusi, kad tie žmonės, kurie nesinaudoja internetu, tai yra iš žemesnių socialinių sluoksnių. Tai yra žmonės, kurie uždirba mažiau arba, pavyzdžiui, bedarbiai. Tos vietos, kuriuose žmonės gali bendrauti, bus labiau struktūrizuotas, bus lengviau atsirinkti reikiamą informaciją, tai taps jaukesnėm aplinkom ir bedarbiam, ir dirbantiem. Kas ir yra valstybė, tai yra mes patys jie kūrėmės. Lygiai taip pat ir internete. Tas internetas, kuriame žmonės nori būti, tai jis turi būti jų pačių susikurtos. Jeigu šiais laikais internetu naudojasi gal milijardas žmonių visam pasaulyje, tai sekantis milijardas bus iš mobilių telefonų. Ir čia yra du aspektai. Va, jūs paminėjote, kad yra tam tikra kategorija žmonių, kurie nenaudoja interneto. Tai yra, pavyzdžiui, bedarbiai ar benamiai. Ir dauguma šių žmonių jau šiandien turi mobilius telefonus ir dauguma jų tikrai gali jau šiuo metu pasiekti internetą per mobilius telefonus. Lietuva pirmauja tai skaičiais mobiliųjų telefonų įtraukti. Lietuvoje yra daugiausiai mobiliųjų telefonų. Tai yra tikriausiai paprasčiausia, kaip įtraukti tuos žmonės į internetą. Mobilios technologijos yra daug priimtinesnės ir daug pigesnės negu, sakysime, stalo kompiuteris. Nereikia šitų, sakysime, laidų, šviesolaidų ir panašiai. Svarbiausia, ko gero, yra tai, ką galima pavadinti prieinamumas. Man tenka interneto naudotis jau 30 metų, man pasisekė, aš prieėjau prie jo. Ir tik akivaizdžiai matau, kad tas prieinamumas ir lengvas prieinamumas, kurį, ko gero, ir mobilius, technologijos įgalina vienas svarbiausias. Pirmiausia, prieinamumas. Antra, tai yra supratimas, samprata, kągi ten veikti. Radau, besiruošdamas diskusijai, tokius tyrimus, kurie teigia, kad jau 15 metais Europos Sąjungos, tiesa, nežinau, kuriuose šalyse ir visose, bet tik 10% darbo vietų bus visiškai nesusijusios su internetu. Dirbti tinkle, tai reiškia dirbti kitaip, ne taip pat, kaip mes iki šiol dirbom. Tai yra dirbti partnerystėje, kolektyve, kitaip pasakius, kartu. 30% žmonių dabar nesinaudoja internetu arba kaip vadinami digital virgins. Nekaltosios mergelės. Gražus pavadinimas. Per gražus. Lietuvoje yra dar daugiau. 38% digital virgins. Yra iš tikrųjų blogai. Ar žinot kitą skaičių? Kiek lietuvių darbuotojų turi pakankamai IT įgūdžių? Pakankamai. Tai yra 24%. Iki 2015 metų yra tikrai labai daug ką veikti. Mes ko gero turim šnekėti apie naują reiškinį. Tai, ką galime pavadinti internetinė kultūra arba interneto kultūra. Ir jei susimastykit visi, jeigu yra mene, muzikoje, kas yra šitos kultūros nešėjai, tai kas yra interneto kultūros nešėjai? Jūs. Žmonės turi daryti tai, ką geriausiai mokėms, nebūtina apkrauti to mokymus. Tai būtent tie visi įrankiai, kurie turi atsirasti, jie turi paprastinti ir suteikti žmonėm galimybės, o ne liepti jiems tapti kažkokiais ypatingais specialistais. Dabar 37% ES gyventojų apsiperka internete, bet tik 7% perka iš kitos ES šalies. Globalus apskritai verslas yra didesnis pavojus Lietuvos, sakykime, iš Lietuvos kilusiam verslui. Ar didesnė galimybė? Jeigu man tektų dabar vėl iš naujo kurti naują verslą, aš tikrai pradėčiau Lietuvoj, bet turint pirmus simptomus to, kad verslas yra sėkmingas, galvočiau apie plėtrą. Ne perkeliamą, bet plėtrą. Globalumo klausimas yra ne tik masiškumo klausimas,
yra tam tikros rinkos pasiekiamumo klausimas arba veikimo tam tikroje rinkoje klausimas. Ar mes esame tokie jau pasirengę, na, kaip čia liaudiškai pasakius, galvoti globaliai. Čia jau kitas klausimas. Tai yra, ar esame tokie alkani, kad galime suvalgyti visą pasaulį. Mes turime kompanijų Lietuvoje kaip Unity Technologies, kur galbūt Lietuvoje nelabai ką žino, bet mano nuomonė yra tiesiog nuostabus, ką jie daro ir kolegos mano Amerikoje jas žino, nes jie kūrė technologiją žaidimų kūrimui. Jeigu pastebėjote, vis dėlto stambiausi interneto žaidėjai visi yra kilę ir šiuo metu veikia Silicio slėnyje. Darau prielaidą, kad tie 37% perka iš Amazon, eBay ir kitų Silicio slėnio svetainių. Taigi irgi tai truputėlį įrodo, kad lygiai taip pat kaip kitose ūkio šakuose, nežinau, vynas yra geriausias Prancūzijai, laikrodžiai Šveicarijai, filmai yra nuomonė, kad Holivude yra kitų nuomonių, bet lygiai taip pat taip susiklostė, kad būtent Silicio slėnio aplinka yra labai palanki būtent interneto kompanijom, dinamiškom naujom veikiančiam pagal naujus principus ir panašiai. Yra toks geras inovacininkų šūkis. Think globally, act locally. Galvokite globaliai, veikite lokaliai. Europos Sąjungos gyventojai 37% apsiperka internete, Lietuvos yra tik tai 2% gyventojų perka internete. Tai tikriausiai visi tie 2% šičia ir sėdė šitoj salėje. Sveiki, 2%. Kodėl neperka? Pirmiausiai dėl to, kad, pavyzdžiui, norit jūs ką nors nusipirkti, yra techninės priežastys. Vieno banko kortelė nepriimama vienoje šalyje. Jūsų parašas nepatvirtinamas vienoje šalyje. Ką Europos Sąjunga nori daryti, tai ką jinai gali, būtent tą padaryti bendrą mokėjimų sistemą. Būdamas Amerikai su lietuviška kortelė negali nusipirkti Amerikai to turinio. Tų sienų yra visur, tos sienos reikia kažkaip tais pakeisti. Ir, tarkim, Wikipedijos atveju tai būtent sukūriama vieta, kur informacija, prie kurios gali visi prieiti, bet vėlgi tie įstatymai kiekvienoje valstybėje ar privatumo ar autorinių teisų gali kažkiek tais apsunkinti visiems. Ir tas būtent nesuderinamas. Autorinių teisų gaunas, kad nenori žmonės vargti ir kiekvienai valstybei taikyti savo parduotuvės. Aš noriu nusipirkti iTunes parduotuvėje, negaliu, nes tiesiog tai nėra kažkoks tai nusistatymas prieš Lietuvą, tai yra tiesiog tie teisininkai, kurie toj kompanijoje dirba, neturi laiko, jie neturi tiek tų resursų, kad čia mums pasiekti. Tai mums reikia paprastinti tas taisyklės, o nelaukti, kol kažkas priderins. Geriausias gal pavyzdys tokio draudimo yra, pavyzdžiui, korėjietiškos ir kiniškos sistemos. Tai, pavyzdžiui, nu, nežinau, mano artima sistema industrija yra aplikacijos ir tikėkite ar ne, bet Kinijoje yra įstatymas, pagal kurį kiekviena aplikacija privalo būti patvirtinta partijos komiteto. Kiekviena aplikacija. Interneto tiekėjai Lietuvoje turi yra įpareigoti uždrausti prieimą prie lošimų svetainių. Tai tas pats, kaip sakyt, novatūrai nuo šiol neveši ten, kur yra pornografijos, neveši ten, kur alkoholis geriamas ten kitoks. Negali... Ne, tai... Viskas į Monaką negalima nusipirkti Lietuvoje bilietų, nes tai yra vieta, kurioje galima vykdyti nelegalią veiklą. Tai iš tiesų nesuvokiama, kad internetas tai yra tik mums transportas. Mes galim staigiai atsidurti kažkur tais ir pasinaudoti paslaugą. Sienos yra sienos. Sienos visą laiką yra sienos. Ir žmonės jas stato, žmonės jas grauna. Aš manau, kad tie žmonės, kurie yra iš savo auditorijoje, šitas sienas jau nebekurs. Arba bent jau supras, kad sienos neapsimoka kurti. Va, ir mes po truputį pasikeisime. Dabar mes naudojamės visomis žiniomis, kurios yra globalios. Na, žinių rinka yra globali, patys, kai jūs tą suprantat. Mes naudojamės tomis žiniomis, kurios nepagamintos čia Lietuvoje. Pirma, dar nelabai mokame gaminti žinias. Ir ypač tas žinias, kurios aš pavadinsiu produktyvios, kurios dirba. Ir antra, panaudoti jas. Tai, bet mes mokomės. Na, ir mokomės pirmiausia, ko gero, na, iš tų gerų pavyzdžių, nu, kopijuojam kažkurią prasme, gerai tą žodžią prasme kopijuojame, atrandame, ar gal aš pavadinsiu, modifikuojame, pritaikom. Aš manau, kad atsiras, bet tai čia yra šiek tiek ir universitetų reikalas, kad tas žinios būtų gaminamas čia, Lietuvoje. Man atrodo, kad tas žinios jos taip greit pasensta, kad jas kaupt kažkur tais ir nieko sam nedaryti nėra vertės. Iš tiesų pagrindinis kapitalas tai turėtų būti žmonės, kurie nori kažką daryti. Tai būtent tas verslumas ar kūrybingumas. Ir pažiūrėjus, iš tiesų reikia, kad žmonės eidami į universitetą kurtų darbą, kuris būtų perskaitamas, kuris būtų vertingas. Reikia, kad kiekvienas suprastų, jog tas laikas, kurį praleidžia šiaip nieko nekurdamas, yra prarasta. Tiek, sakysim, Vilniaus universitete, ar KTU universitete, ar MIT, ar Harvard'e, visur apie pusę nori, iš tikrųjų, turi idėjų ir nori pradėti savo verslą. Dabar, kai sekantį klausimą užduodė,
reiškia, kiek iš jūsų iš tikrųjų yra, ar tikrai pradės savo verslą metų bėgyje, tai Amerikoje lieka iš tų gal 50 procentų, gal 10 rankų, Lietuvoje lieka viena ranka. Tai mano galva, tai atsitinka ne dėl to, kad žmonės neturi idėjų ar nėra verslus, tai yra dėl to, kad trūksta bazinių žinių ir yra, sakysime, tam tikra netgi baimė, nes žmogui yra natūralu bijoti to, ko tu nežinai. Jo lab, kad Lietuvoje daug daugiau istorijų apie tai, kaip mokesčių inspektorius tave, sakysime, nubaudžia už darbo žiniaraščio nevykdymą ir darbdavio saugos pažymėjimų neturėjimą ar jo galiojimo pasibaigimą. O, iš vietoj pagamintą gesintuvą. Jo, daug daugiau tokių istorijų iš tikrųjų gyvuoja tarp jaunimo terpės, negu kad kažkam pasisekė, kad kažkas iš universiteto sukūrė sėkmingą kampaniją ir panašiai. Vyksta renginiai, sėdė autobusą, nuvažiuoja į Varšuvą, į Berlyną. Tai yra maža investicija gyvenime, bet mano nuvažiavimas į Berlyną. Aš likau Wikipedia ilgam. Tai reikia to tokio vat, peržengti tą norą savo, kad reikia susibendrauti su kažkam, reikia atrasti, kur save realizuoti. Ir būtent tas, aš manau, kad reikia irgi, jeigu nenori savęs realizuoti verslę, reikia žiūrėti, kaip gali labiau save realizuoti tame, kame gali būti puikus specialistas. Ir būtent tai reikia ir taip mokyti. Aš įsipratėt puikiausiai, kad šitam jau žmogeliui internetas jau nebeišvengiamas. Jis be jo negalės gyventi. Tai aš ko gero linkėčiau mus, vis dėlto mes šnekėjome ir apie žmonės, kad mes būtume veiksmingi, žaismingi, sumanus, interneto, nežinau, gyventojai tikriausiai, nebe vartotojai.